reikia pasveikinti Lietkabelį, atvyko ir išsivežė pergalę. Aišku, džiaugiuosi už savo kovingusius vyrukus. Tris kėlinius tikrai dantimis kandomės ir ko aš labai norėjau, kad jie tai darytų. Dantimis arėm, lipom, kad kartais negražiai tas krepšinis atrodė, bet manau, papirkom šiandien sirgalius tris kėlinius. Ketvirtam kėlinį vis dėlto norint laimėti prieš Lietkabelį, kuris jau turi Europos patirties, reikia šaltesnių nervų, per daug davėm 2+1 situacijų pačiam kėlinio pradžioje, kai turim daug baudų, norėjom laikyti jos be taškų, bet nesugebėjom subauduoti ten, kur reikia. Tai vat, tas ketvirtas kėlinys, kaip jau šiek tiek trūksta degonies, turi būti kokybiškesnis. Džordžio Gagičių šiandien tapo turbūt varžovų key faktorium 40 naudingumo balų vertė, ypatingai antroje daly jau kiek tai galėjo per jį varžovai. Nepavyko išspręsti to klausimą, pasibaiginti jėgoms turbūt, ne? Prieš rungtynės mes rizikavom šitoj vietoj, palikom Petrilevičių vienas prieš vieną. Taip nusprendėm, čia trenerių sprendimas, bet aišku, tai yra mūsų silpnesnė vieta. Ir jie tikrai gerai užuodė, treneris jų tikrai aukšto lygio mato šitos dalykus aikštelėje. Aišku, daug buvo situacijų, kur apsigynėm, bet varžovai kovojo kamuolius po jo pramestų. Tai tenai neįsprendėm. Beručka su Jerumbausku abu sužaidė savo karjeros rungtynes, bet turbūt dar įspūdingiau, kaip jie kovoja, kaip jie lipa ant kiekvieno kamuolio, jūs jau skyrėt jų kovingumą, bet čia turbūt dar galima apie tai papildomai. Nemėgstu girti krepšininkų, kai pralošia rungtynės. Aišku, tas jų darbas, atsidavimas nuperka visus, bet kaip žiūrėsim video, manau, nemažai gaus rykščių. Gal Markelo Johnsono nori paklausti, jisai vėl susidarė įspūdis, lik negalvotų, per 25 daugiau minutės trys tik tai metimai žaidimo, nors atrodo individualiai yra gana stiprus, bet retokai kažkaip imasi iniciatyvos, kas jam nutikė. Aišku, turbūt reiktų jo daugiau paklausti. Jisai dar neteina į rungtynės taip, kaip turėtų nusiteikęs. Aišku, mes visi jį raginam, bandom jam padėti, kad jis įeitų rungtynės, bet matau, kad antros rungtynės iš eilės mes jo šiandien neturėjom. Kaip turbūt vienas pagrindinių turėtų būti šiandien žaidėjų, kuris tempė, stumė komandą, bet kaip be būtų gaila, šiandien jis neįėjo rungtynės ir mums nepadėjo. Manau, kad čia sprendžiam tokius dalykus kaip individualus pokalbis ir rimtas pokalbis. Tai gal ir jį atleisit ir greitų penkiesi lygis? Iš šitą klausimą susilaikau neatsakyti. Supratau. Gerai, ačiū. Tai gal dar labai trumpai apie tuos žaidėjus, kurios galit pasiimti į komandą. Daug kalbų, kad nelengva, kad atvažiuotų apskritai žmonės į Pasvalį. Sakot, yra ir tarsi pinigų, bet nėra ką nupirkti. Įmanomi artimiausių metų papildymai? Gal turi sužiūrėti? Šiandien be abejo vyko derybos. Toks mano darbas, aš jaučiuosi, kad dar esu birželio mėnesį, turiu kartu ir ruošti komandą rungtynėm ir kartu dar stebėti, tai tikrai nelengva, jaučiuosi, kad jau antras sezonas, du sezonai prabėgs per vieną. Tai šiandien kalbėjomės, tikrai vienas rimtas variantas, bet vėl, manau, kad rinka yra išsiplėtusi, žaidėjai išsivažinėjo po Katarus, po Japonijas, po Taivanus, ten, kur rinka išsiplėtė ir Europai sumažėjo tūcį kokybiškų žaidėjų ir mes konkuruojam jau su tom šalim. Tai manau, kad žaidėjų stygius tai lemia, kad keli klubai net ieško šiuo metu tos pačios pozicijos ir tikrai sunku. Edgaras Plukovskis iš krepšinis net apie Mariną Maričių kalbą, kaip apie variantą jūsų komandą. Taip, be abejo, buvom jisai rinkos tarp dviejų klubų, Graikija ir mes, ir išvyko į Graikiją. Ok, for us, I already said after the game immediately, for us, the first half was very shameful. And for sure we must talk about that. We cannot repeat that kind of attitude. Pasvalis scored with 57 points first half, and they play with 7 players, they play without Guščikas today.
so it was very embarrassing for us, and for sure this is not way how we can go further. I mean, we can, but it's going to be a disaster. Did you see something new about your team today? Maybe after such a good performance against Juventud, players thought that they are the best in the world? Okay, for me, my players are the best player in the world, so but obviously that we have that problem. We had that problem against Nevežis today again, so that's my job. Somehow we must solve that. My players are good players. They show that they know how to play against great teams, but also today, okay, first of all, I must do much more better job as a coach. Talking about Dovydas Giedraitis coming back to the good shape, how do you like his improving, and what about his possibilities to get back to his former sports shape? Okay, first of all, Dovydas was 2 months out, and we really fast forget that. I mean, in Spain he wasn't main player also, so he had some role. He will have some very, very not some very important role. We must wait him. We must be patient. And he's a great guy, and he's working well. And for sure, he will help us. He helped today. He helped against Juventud. I know that people, you know, just thinking about the points. But Carlos is a player who can play on high level. He has everything. It's not just about point.